muzika tai yra iš tikrųjų ryšys tarp materialaus ir dvasinio pasaulio. Muzika yra iš vibracija. Tai yra... Tai aš nežinau, tiesą sakant. Šiaip tai muzika yra oro virpėjimas, bet tą oro virpėjimą pažadina žmogaus siela. Tai yra tu girdi muziką savyje ir tik tai savo rankų pagalba perkeli ją per instrumentus, per kažkokius garsus, jinai pasiekia klausytojo ausis. Man muzika yra kažkoks tai yra ryšys, tai yra ryšio forma. Tai yra daugiau negu bendravimo forma, tai yra ryšio forma, kažkoks belaidis telefonas ar kas tai yra, ta prasme. Tai yra kažkoks ryšys, per kurį gali persiduoda daugiau negu žodžiai ar kažkaip kokia informacija. Tai yra... Nežinau, viskas vienoj vietoj kartu. Dainos yra kalbėjimo būdas, tai yra, tai aišku, tai yra dažniausiai kreipimasis, dainos yra kreipimasis. Ir tas abonentas, jis gali būti konkretus žmogus, gali būti sugalvotas asmuo, gali būti tam tikras tipas žmonių, gali būti aukščiausias asmuo, gali būti žemiausias, ta prasme, kad tai čia kiekvienu atveju yra individualiai. Bet čia bendras tendencijos visoje pasaulyje muzikai, tai yra tokio muzikavimo kaip po tokio nėra labai dabar daug, yra daugiau kažkokio šou, man taip atrodo, bet nežinau, aš kaip ir prieš 15 metų, taip ir dabar aš tiesiog tokiu būdu noriu pasakyti kažkokius dalykus, kurie yra manyje ir kur aš jaučiu, kad aš juos turiu pasakyti. Jeigu aš neturėčiau ką pasakyti, tai aš nelipčiau į sceną. Jeigu galėčiau pasakyti apie ką, tai būtų šūdas. Jo. Ir baigėsi bilietai 100 parų. Labai myli Mamontovas. Kas pirmas? Good first. Aš paskirėsiu šiandien, nes aš paskirinius groju. Nu, kaip aš? Pirmas yra... Nu, paskirinė. Labas vakaras, mylėjai mano. Šiandien jūsų laukia ilgas 2 dalių išbandymas. Pirma dalis bus šiek tiek ramesnė, o antroje bus daugiau triukšmo. Aš tikiuosi, mes abipusiai suteiksim vieni kitiems malonumą. Žuvis giliai, kaip ir paukščiai aukštai, tai tik amžinai neatsiejami broliai, mano namai, begaliniai laukai, Visada šalia, nepasiekiami, toli. Nai, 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 na, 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 reja. Nai, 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 na, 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 reja, na. Nai, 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 na, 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 reja. Šiandien eilinė diena, ten kur tu buvai. Bet kur tu esi, viskas atvirkščiai. Second two songs are to all our American friends here. How can love get wasted? How can love get wasted? How can love get wasted? Tell me, how can love get wasted? There's no reflection. Dream, dream. Rush into my soul. On a tide of emotion, come away sailing with me, with me. Ir nužvelgęs visas merginas, atsisėdu į kampą prie stalo, nes niekada nieks nemylėjo manęs, nes niekada nieks nemylėjo manęs. Čia pas mus tokie fanai čia yra, Amerikoje atsirado, mes grojom Vašingtone, Niujorke, tokie hebra maždaug kokie 8 žmonės, jaunuoliai tokie, su jūreiviškom maikutėm, nusipirka limuziną, baltą, tokį vos važiuojantį, jie buvo atvažiavę į Vašingtoną, paskui atvažiavę į Niujorką, priekį Lietuvos vėliavėlę su izoliacija maždaug prisiklijavo, jie dabar čia irgi sakė bus Čikagoje, tik aš nežinau, ar jie įsidėjo savo automobilį į lėktuvą, man atrodo, ne, turbūt. Kaip Niujorke buvo koncertėlė? Daugiau taip lietuviškai. Daug kalaus, mažai garso. Arti 500 žmonių buvo. Arti 500 žmonių, kurie visi... Buvo labai daug, iš tai jie patys buvo nustebę. Korsetas? Korsetas buvo geras, jo. Korsetas truko daug trumpiau negu po koncertinis, reiškia, pasakojimas. Kaip Lietuvoje. Ne, buvo pagyvenusių žmonių, kurie įvertino Mamontovą teisingai pagaliau ir pasakė, tai yra greičiausiai KGB agentas. Taribukas. Buvo pavardė Mamontovas ir dainuos dainas apie KGB klestėsi. Nes sakė, kad pagal pavardę, tai čia turbūt tas iš tų ruskių, kurie su komunistais Lietuvą atėjo. Mes netgi buvom paruošę kalbą įžanginę, bet nepasakė. Mes net buvom įsigandę, bet paskui kažkaip. Išsipasakojo Andrius ir vis dėlto... Išsiliejom. Rusiškai tavo giminė ištaisė viską. Nepakūkdama tarybukam. Nesuvokia, kad mano rusiška būtent giminė labiausiai nuo komunistų nukentėjus ir... Aišku, Lietuvą išprėmė, blin. Ir komunistai nuo jų nukentėjo. Štai mes ir griovėm komunizmą. Roko, su Roko pagalba.